Kaip ir koletės šuniukai aprengti ne tik dėl to, kad tai gražu ar madinga, taip ir jūs savo augintinius turėtumėte aprengti atsižvelgiant į tai, koks jų kailis ir veislė. Nes tikrai ne visi šunys gali pasigirti tankiu kailiu, todėl kai kuriuos rengti tikrai būtina. Tokie šunys kaip Bernazenian hundai, Husky ar samojedai, kurie turi tikrai storą ir tankų kailį, jų rengti tikrai nereikia ir nebūtina, bet trumpo ar plono plauko šunius, tokius kaip Chihuahua, buldogai ar taksai, aprengti šiltesniu rūbeliu tikrai reikėtų, kad apsaugoti nuo šalčio, drėgmės ir vėjo. Ilgaplaukius šunius, tokius kaip maltos bišonai ar jorkšyrai, įprasta aprengti ir saugant jų kailį nuo lūžinėjimo, kuris gali atsirasti dėl šalčio ar temperatūrų skirtumų. Tuo tarpu lietpaltis tai universalus drabužis, kuris gali praversti tikrai daugumai šunelių, apsaugoti juos ne tik nuo drėgmės, bet ir nuo vėjo ar purvo. Itin lietpalčius pamėgo šviesia kailių ir ilgaplaukių šunų šeimininkai, todėl kad aprengus augintinį, grįžus iš pasivaikščiojimo, jo nereikia kiekvieną kartą sausinti, džiovinti, šukuoti ar maudyti. Taigi, atšalus orams pasirūpinkite savo augintinio komfortu ir aprūpinkite jį lietpalčiu ar šiltesniu megztuku. Taip pat nepamirškite rūpintis ir jo pėdutėmis, kurias reikėtų tepti maitinančiais balzamais. Pasivaikščiojimo metu galima rinktis ir apsauginius batukus ar kojinytes.